Skeptiko apimi, sako, tai gal čia jūsų tiek daug Lietuvoje, nes verslas geras. Tai yra amatas, tai yra žmogus, tu turi dirbti nuo ryto iki vakaro, verslo tenais nėra, ir trečdalis kabinetų, jie balansuoja visiškai ant išlikimo ribos. Visiškai. Jeigu įskaičiuoti būtent visas sąnaudas, kas yra tiesiog, kiek mes bandėm dėlioti valandą laiko, kad prastovi kabinetas, kada įskaičiuoja nekilnojimą turtą, aparatūrą, asistento darbą, administratoriaus darbą, gaunasi, kad kabinetas vieną valandą prastovėtų, jisai kainuoja nuo 30 iki 40 eurų. Tai reiškia, per tą valandą, kiek tu gali įdėti vieną plombą, taip šnekant buitiškai. Tai tokios tos kainos ir yra, tai dar kažką tai turi gydytojas greičiausiai ir uždirbti, ne, jeigu taip jau logiškai galvojant. Ir yra tos kainos 40, 50, 60, 70 eurų už plombą, tiek, kiek yra ir kaimininėse šalise. Jūs norėjote pridėti. Aš norėjau tiesiog vieną repliką. Atskirkime du dalykus. Atskirkime klausimą biudžeto galimybių, kai pacientas eina į, kaip jūs sakot, valdišką įstaigą arba į privačią įstaigą, kuri turi sutartį su teritoriniu ligonių kasa. Už tokio paciento apsilankymą moka valstybė. Valstybės biudžetas sveikatos sektoriui, ir mes visi tą puikiai žinom, jisai nėra guminis. Jisai turi savo ribas. Tai reiškia, kai įstaiga gauna tam tikram laikotarpiui, metui, mėnesiui, ketvirčiui atitinkamą pinigų sumą, jinai pasiskaičiuoja ir susidėlioja pacientų srautą. Kiek jinai gali jų priimti, jūs turite? Visiškai teisingai. Iš čia ir atsiranda eilės. Ir tik tai iš čia. Kitas yra aspektas, ir tai nėra Lietuvos noras, tai yra ES reikalavimas. Pacientui turi būti taikomos šiuolaikiškiausios gydymo priemonės ir būdai, naujausia įranga, geriausia specialistai, aukščiausios kompetencijos paslauga. Tai yra europinės reguliavimas, kuris perkeliamas į pacientų teisės atlyginimo įstatymą ir kitus teisės aktus. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tu turi pirkti geriausią įrangą, kuri faktas, kad yra brangesnė. Tu turi pirkti geriausias medžiagas, kurios yra brangesnės. Kitaip tariant, iš vienos pusės mes sakom, žmogui turi būti visa tai, kas yra geriausia, ir mes visi su to sutinkam. Bet mes visi pamirštam, kad tai, kas šiandien yra geriausia, jinai ir kainuoja brangiau, negu tai, kas šiandien dieną yra galbūt žingsnių už nugaros. Vienas, sakykime, sprendimas gali kainuoti 10 eurų, kitas 20, trečias 30. Jie visi bus vienodai saugus, bet geriausias kainuos brangiausiai. Nebus geriausia, taip.